Mūsų kitas pranešėjas, kalbėsintis tema BIM bibliotekos, kuo jos skiriasi ir kokie yra kokybiškų elementų požymiai, yra ponas Aleksandras Šeža iš kompanijos AgaCAD ir jis yra BIM konsultantas. Ir taip pat šis pranešimas yra siejamas su Jung Vilnius. Prašom. Sveiki, ačiū už pristatymą. Tai kaip ir minėjo, aš šiandien atstovauju Jungui ir kadangi jie turi BIM bibliotekas, apie jas truputėlį ir pakalbėsiu. Ir mano šiandienos tema, kokios yra BIM bibliotekos ir kokie yra kokybiškų būtent sukurtų tų elementų požymiai, ką jie turi savyje turėti, kad galim būtų juos laisvai naudoti. Bet aš pradėsiu truputėlį iš toliau, kas tas yra BIM, užkariaujantis pasaulį. Tai ilgą laiką visi projektuotojai dirbo ant 2D brėžinių, tai yra reprezentacija kažkokio tai objekto, statinio, pastato ant popieriaus lapo. Ir paskui atėjo CAD projektavimas, Computer Aided Design, tai viskas buvo kuriama tas pats, kompiuterio pagalba, ir buvo paskui prikabinami Word dokumentai su papildoma informacija, Excel dokumentai galbūt su išklotiniam ir panašiai. Tai viskas buvo išbarstyta. Vienoje programoje padaroma vienas, kitoje kitas, trečioje trečia. Tai ką bando padaryti BIM, tai sujungti viską į vieną erdvę, kad galima būtų turėti gyvą sąsają tarp projektuojamo pastato ir visos kitos informacijos. Ir dar vienas svarbus dalykas apie BIM modeliavimą, tai yra patys modeliai. Tai yra, pastatas jau nėra tiesiog 2D brėžiniai kažkiek ant lapo, tai yra tikras modelis sukuriamas ir tas modelis sukuriamas iš daugybės mažesnių modeliukų. Ir tie modeliukai, aš kalbėsiu iš Revito pusės, ištraukiau porą jungiklių su jungo pagalba, tai jie naudojami yra kaip informacijos talpyklos. Ir pats modelis naudojamas kaip informacijos talpykla ir visi mažesni modeliukai. Ir kokia ta informacija gali būti? Tai jeigu žiūrint didelio projekto atžvilgiu, tai bus, pavyzdžiui, informacija apie projektuotojus, statytojus. Tai nebus kažkur tai Word'e parašyta informacija, bet pačiam projekto bus viskas lengvai pasiekiama ir galima peržiūrėti, kas dirba su objektu, kas už ką atsakingas. Tai statinio vieta, iš kur šiaurė, kur pietus, klimatologija, galima ištraukti, koks apšvietimas, kada būna kokios dienos metu, žiemą, vasarą, papildomi apskaičiavimai galimi, šilumos nuostolių, šilumos pritekių. Ir paskui jau labiau detalesni informacija, kurią galima ištraukti, tai yra matmenis pačio modelio, modeliukų jame. Ir tų modeliukų galima juose įvesti labai skirtingą informaciją, netgi, pavyzdžiui, naudojamos medžiagos, tai yra kažkiam tai elementui priskiriama medžiaga, kuri turės savo šilumos varžą, kažkius tai gal atsparumus, galima bus priskirti spalvą ir visą tą informaciją modelis turės savyje. Taip pat visokia skirtinga tekstinė informacija, tokia kaip elementų kodai, kad vėliau galima būtų greičiau juos užsisakyti arba pakeisti, jeigu reikėtų. Tai va, tiesiog pažymėjau, kokia informacija būtų pačiose jau modeliukose, o ne dideliame modelyje. Tai pradedant nuo matmenų iki elementų kodų. Ir kaip sukuriamas tie elementai? Revite jie vadinami šeimomis, kiekvienas elementas yra šeima, jie gali turėti skirtingus tipus. Ir viskas prasideda nuo geometrijos. Sukuriama kažką tai geometrija, aprašoma taisyklėmis ir vėliau tos taisyklės, mes jas galime matyti properties lange. Ir tarp tų properties dar galima rašyti papildomų visokiausių reikalingų nustatymų, kaip ir minėjo, tos spalvos, galima aprašyti formulėmis, kaip turi judėti geometrija, ir padaryti tą modeliuką pilnai parametrizuotą, kad mes pakeičiam vieną kažkokį tai koeficientą ir daug kas pasikeičia, tampa ilgesnis, trumpesnis, gal kažkas tai papildomas funkcijos atsiranda. Ir kaip jau suprantate, visų tokių elementukų rinkinys ir vadinasi BIM biblioteka.
kokios jos būna, tai dažniausiai skirtumos į tris bibliotekas, tai yra privačios bibliotekos, tai viskas, kas yra mūsų kompiuteryje, tai yra tas pats kaip ir žmonių namų bibliotekos paprastų knygų. Tai mes galime turėti penkias knygas ir tai jau vadinti savo biblioteką, tai panašiai ir su BIM elementais. Taipogi yra cloud bibliotekos ir gamintų bibliotekos. Tai va, kaip minėjau, privačios bibliotekos tai yra tai, ką mes persisintame ir dažniausiai dirbant, projektuojant, kuriant kažkius tai modelius, pastatus, visą informaciją, su kuria mes dirbsime, mes ją persisiusime iš interneto ir jinai bus jau mūsų privačioje bibliotekoje. Iš kur tai dažniausiai persisinčiama, tai yra cloud bibliotekos, tokios kaip Map Content, BIM Object, National BIM Library, tai yra žmonių arba įmonių sukurtos svetainės, kur projektuotojai, elementų kažkiek tai gamintojai, ar tiesiog gamintojai patys sukuria savo elementus ir gali ten įkelti. Tik tai prieš įkeliant ten, visi elementai turi atitikti tam tikrus reikalavimus, kad juos praleistų toliau ir persisiunčiant jau iš šitų svetainių, mes būsime garantuoti, kad tai yra veikiantis elementas, kurį galima naudoti. Tai Jungas turi savo elementus ir BIM Object cloud platformoje ir taip pat Map Content yra platforma. Trečia platforma yra gamintojų bibliotekos. Kaip prieš mane pristatė kolega, jie turi savo konfiguratorius. Kartais tai būna, kad leidžiama persiųsti tiesiog elementus iš gamintojo svetainės. Kartais galima persisiųsti projektą, iš kurio galima išimti tuos elementus ir pas save nukopijuoti. Ir trečias variantas būtų konfiguratoriai, kaip ir prieš tai rodė. Taip ir Jungas turi konfiguratorių, labai gerą, išbandžiau. Persisiunčiant iš Map Contento, veiktų ir Revit ir Archicad aplinkoje. Ir jis tai leidžia pasirinkti elementus. Labai patogu, nes galima pasirinkti, kokią seriją norime naudoti elementų, koks bus rimelis, kokios spalvos ir kokias su savimi atsineš funkcionalumą. Tai yra informacija apie funkciją, kurią padaro. Taip galime sukonfigūruoti bet kokį jungiklį, padaryti kiek klavišo ar kiek ko norime ir kelti būtent tai, ko mums reikės ne tik tai pradiniame projekto etape, bet ir paskui jau išsakant visus gaminius. Tai va, pasirinkus tiesiog du lizdus ir vieną jungiklį, įsikelia toksai modeliukas į Revitą ir vaizde iš plano matosi ir visi žymėjimai. Galima sukurti skirtingus spalvų, tai bet kokie. Ir kokie yra visgi tų kokybiškų elementų požymiai. Tai pirmas kokybiško elemento požymis yra geometrija. Pradėsiu nuo truputį toliau. Geometrija gali būti skirtingo lygio, jūs jau girdėjote, matėte, lodas, tai mums reikia žinoti, kokio lodo mums reikia, nes turint lizdą, mums reikia ar informacijos tiesiog apie modeliuką, ar kiekvienos detalės. Dažniausiai kiekvienos detalės nereikės, tai tiesiog reikia pasirinkti maksimaliai reikiamą informaciją geometrišką. Maksimaliai reikiamą informaciją apie geometriją. Mums nereikia per daug informacijos ir mums nereikia, kad ten būtų tiesiog kvadračiukas kažkoks tai įkeliamas tušės. Tai čia jau priklauso nuo užsakovo, kokio lodo užsakovas pageidavo. Visuomet geriau įdėti į projektą didesnį lodo kažkokį tai elementą, nes ištraukiant žiniaraštį ar kitokią informaciją, galima ištraukti mažiau, bet paskui projekto eigoje bus panaudota gal ir didesnė ta informacija. Tai va, tiesiog priartinus, čia vienas mažas pavyzdys. Iš kairės jūs matote Revito gimtąją šeimą, kuri ateina su Revito jungikliu. Tai joje iš tikrųjų nelabai daug kas yra, tiesiog dėžutė ir kažkoks tai remelis. Ir netgi vaizde iš plano jūs matote, kad jie neturi žymėjimo. Tai jeigu juos naudoti, tektų dar papildomai kurti žymėjimus, papildomai kažką tai papildomai prišinėti. Gerai sukurtoje bibliotekoje, gerai sukurtame elemente, to nereikės. Jisai jau turės savyje visą tą reikiamą informaciją apie geometriją. Ir antras dalykas, kokybiško elemento požymis, tai
kokybiškai įvesti parametrai. Jų turi būti ir kaip ir geometrijos pakankamai daug informacijos, kurią galima panaudoti. Mums nereikia kažkokių taip nereikalingų aprašymų, bet ir reikia užtektinai, kad galima būtų jį surasti, užsisakyti, jeigu reikia pakeisti, surasti modelį ir kažką tai. Ir kaip matome jungo jungikliuose, visa ta informacija yra sukelta. Tai yra skirtingi kodai, pavyzdžiui, brūkšninis kodas, ETIM, tai elektroninė klasifikacija, gamintojo kodas, tai yra manufacturer type ir produkto linija. Pavyzdžiui, iš tų, kuriuos aš panaudosiu, taip pat galima nueiti laisvai į puslapį, pamatyti tai tą modeliuką, ne tik tai savo projektą, bet ir jau svetainėje. Ir turint tą informaciją, mes ją galime lengvai ištraukti į žiniaraštį. Kaip matote, čia aš buvau sukūręs vieną projektą, kur panaudojau labai daug skirtingų jungiklių. Ir gauname tokį labai didelį sąrašą, bet Revit pagalba, viskas tai sukomplektuojama ir galima gauti labai gražią išklotinę, kad mes turime 4 vienetus jungiklio, 806E serijos ir kažkiek tai kitų jungiklių, kažkiek 29213 vienetų lizdų ir kiek kokių remelių. Tai visą tą informaciją mums užtektų tik tai suvesti kiekius, kodas pagal gamintoją, išsiųsti jungui ir mes gautume pilną išklotinę apie kiek tai kainuos mūsų pastatui ir tai nebus, kad įprastiniam projektavime suskaičiuojame dalykai ir primetame dar atsargos koeficientas 1,1. Čia jau turėsite tikrą informaciją apie to, kiek jums reikės tų elementų. Tai va, aš kažkaip tai labai greitai nesitikėjau, tai apibendrinant, kas yra tie geri elementai, tai yra tokie elementai, kuriuos galima panaudoti ne tik tai vienoje stadijoje. Kaip jūs matėte, jungo elementus galima panaudoti ir projektuojant, ir jau darant vizualizacijas, visa ta geometrija labai gražiai persikelia su DVF ir DVX formatais, kurti vizualizacijas. Tai yra vizualizacijos etapų galim panaudoti jau darbo projekto metu, statybų metu. Ir kas man labiausiai patinka BIM aplinkoje, tai kad jinai persikelia į pastato naudojimą. Tai yra turint modelį su gerai suvesta informacija, su gerais modeliais, jau naudojant pastatą mes galime iš toli žiūrėti, kas kaip funkcionuoja ir jeigu turime kažkokį tai pranešimą apie gedimą, mes galime nueiti tiesiog į savo modelį, pasižiūrėti, kad buvo atėjusi užklausa iš 4 aukšto, 7 buto. Nueiname į 4 aukštą, 7 butą, jį surandame, kurioje vietoje buvo problema, kas gali būti ta problema, ir mes jau, jeigu reikės tvarkyti kažką, tai žmogus ateis į vietą pasiruošęs, turės informaciją, ką ir kaip pakeisti, ir galbūt turės netgi atsarginių detalių iš karto paruoštų. Tai va, BIM gali būti naudojamas nuo pačio pradinio taško, statinio projektavimo modeliavimo, iki jo panaudojimo ir vėliau nugrėvimo darbų. Tai būtų tiek. Ačiū už jūsų dėmesį. Ačiū, labai ačiū pranešėjai.